Su jumis kanalas 1&1 ir aš Raimis. Šiandien gal dar porą sintinių ir pradėsim jų peržiūrą. Taigi, pirmas sintinys įvertintas 1,72. Nes, kaip sakiau, visas kainas jau šiandien mažai atitinka kitoras. Visas kainas sumesiu kažkur čia į šoną. Jis link bus apačio. Taigi, pradėjom. Čia parašyta, jog greičiausiai bus laikrodis. Taigi, pažiūrėsim iš kart. Tai bus mano išsveipę. Šis laikrodis keliavo labai ilgai. Jau atidarinėjau tas lažybas. Ir darosim 58 dienos ir keliavo. Taigi, žiūrim, kas ten atvyko. Užpakuotas tai šiaip savo, jokių labai jau tokio apsaugos priemonių nematau. Tiesiog tas toks polietilienas, tas kaip čia įsivedė žinu. Ir paprasta vaišiuką. Standartinė komplektacija, taip ir tokia, nu, supakavim. Nu, ir pažiūrim, kad patį laikinį. Palva tai ryškiai tokia mėlina, sakykime. Darot sam nuotraukas atrodo, jog tam tamsiai mėlinamus. Na, nuo pagreito laikrodžio skirtumas dėl būtent šitos užsegimo beveik jokio. Viskas čia popierinis, toksai kaip iki 10 kartų. Gal kažkiek geriau. Pats cifrablatas toksai irgi mėlinas. Jau einantis. Ir ką mes čia matom. Viduje, aišku, šitie visi neveikia. Jie visi stoja ant 12. Nu, pats laikom viso toks. Taigi, ūgiai čia jau slaikysim ant jo. Saganėtai lengvas. Ir va toks va, pirmas dalykėlis. Kokybė gali tikėjausi geresnės. Na, aišku, šitokį kainą. Kainavo taip pat iki 2 eurus, bet... Taigi, va kitas rinkinys. Tai darysim, pažiūrėsim. Čia greičiausiai bus toksai kaip rakto, kaip ne pakabukas, bet toksai kaip dėklas. Arba pakabukas, ne, dėklas. Taip, geras tuščias. Ir pats dėklas. Šitas taip pat buvo man pagal užsakymą. Prašė, kad atsisiūšiau. Na ir va toksai va, na, dėkliukas. Alviniai. Čia žinot, tie, kurie būna tokie kaip sudėlė raktai. Du pakabinimo variantai. Arba galbūt čia tiesiog raktą prikabinti. Nu, vėl žino, kaip čia reikia būtent tuos raktus pasižiūrėti pagal tuos ir patikrant. Taigi, sudės viską atgal ir tęsim toliau. Toksai dar ką galiu pasakyti, jog nėra saiško dydis. Jisai alia tipo oda, bet kainavo taip pat įsitin apie 4-5 eurus. Galėtų būti, aišku, geresnis, bet jisai nėra tos kaip ir blogas. Nu, va tos va. Aišku, pas mus, bet jau gali, žinom, nuspirksa. Jo pigiau. Na, žiūrėsim. Gerai, varam toliau. Čia pas mus yra gali žinokas. Nelabai įsivaizduoju. Ir bandom atidaryti. Taigi čia yra siuntinys siuntinyje. Gerai. Pakelis tušas. Išmatom. Taigi čia yra, aha, čia yra mano klaviatūra. Geras dalykas. Taip, gal parodysim. Čia kad klijuot būtų patogiau. Jis geriau negu nieko, jo rankom. Ir patys klijuojami šitie lipdukai. Taigi, rusiškas
kvadrat, rusiška kvadratūra, yra ir angliškai tas kuvertai. Na, aš galvoju, kad bus rusiškai mažesnė, o angliškos didesnis raidės, nu, bet man jokių skirtumo šitą. Dar kas gerai, kad na, jisai yra fosforinis, jisai šviečia kaip naktį, tamsas. Ir va toks dalykas, yra tas toks ganėtinai minkštas, silikoninis, manau, jo beveik nesijaus. Vienintelį, ką matau, jog čia skaičių nėra tų papildomų. Nelabai gerai, norėtųsi visą klaviatūrą matyti. Na, bet yra tas, kas yra. Ir va šitie va, lipdukai čia matau, reikės jas iškėpti. Kadangi čia viskas ant vieno lipduko va suvaryta. Taip pat strelutės, tiktais viena. Va toksai, sakykim, trūksta man čia poros simbolių. Taip, rusiškai klaviatūrai gal ar nieko. Arba tam notebookai visokiam, tam tokiems paprastiems. O vat ant paprastos klavos, tai vat trauks tų raidžių ir tų. Na, bet pažiūrėsim, bet jau ant raidžių galėsim iškliuot ir turėtis. Taigi varam toliau. Čia yra taip pat, kurie nežino kas. Kačiausia, čia bus sound toks kardas tas. Nu, žodžiu, atvirys parodys. Taigi, papelis tušis. Tai čia yra garso plokštė. Jos atsilipimo labai geri, taip pat išsipinėjau jau ne pirmą. Ir kokybė tikrai viena iš tokių geresnių, bent jau iš tokių mažų. Pliusai jos tai, kad jinai veikia nuo USB. Tarsi, jeigu jūsų šitam garso plokštė sudėlė ar kažkokiu būdu ta integruota neveikia, galima sakyti po tokį ir nepirktis tų brangių mūsų visos tos plokštės, tiesiog po tokį kaip papildą. Tikrinau, bandžiau, būtent šitą dar ne, bet nuo praeito pas tą patį pardavėją pirkau ir viskas kaip ir tvarko. Taip, išėjimas į ausinės, į mikrofoną, tada mygtukas jau veikia, jog į mikrofonas veikia. Taip pat garsą galima reguliuoti, užblokuoti šitą mikrofoną ir garsą. Taigi, sound cardas va, dalykėlis, tikrai neblogas. Sound užsakiau va, būtent tokiam atvejam kartais laptopą. Beje, ištraukia ne tik 7.1 šito garso sistemos. Tai irgi sakyčiau, neblogai. Aišku, tam 5.2 subai jisai gal nelabai ištraus. Pritrūksim, bet 7.1 ar 5.1 tačiau ko pikiausiai. Taigi toks mažiukas ir geras dalykėlis, tikrai vertas pinigų. Kainavas yra netgi iki 3 eurų išstatė. Nu, kaip sakiau, visus kainas apačioje. Ir paskutinį šiandieną, tai va tos dalykėlis. Kas čia, aš pat net nežinau. Dabar pažiūrėsim. Va, tokia didinis, toksai didinis įtinis. Ir pamėgysim tai daryti. Šiaip parašyta, jog čia yra speaker mikrofonas, kažkas su kaip garsiaklis, tas, nu, tas kaip kalnėlė, bet tai nelabai aš man daug kai šitokio, kad visą užsakęs. Na, bandysim atidaryti. Pažiūrėt. Aha, supratau. Kelis yra tušis. Taip matom. Ir kas per galės? Čia yra amplifieris, stiprintuvas. Kam jis skirtas? Jis skirtas ir mašinai, ir namams, ir bet kokią kolonėlę sustiprinti. Tarsi nešiojama galima. Nu vat, jame yra FM stereo radio, nu FM'as, USB, SD kortelės, čia tarp tos kortelės, MP3 jisai groja. Vienintelis, kad čia 12 voltų to blokelio greičiausiai nebus. Bet irgi šitas užsakymas man atėjo pagal užsakymą. Ten žmogus jau tą blokelį turi. Taigi, atėjęs įgyvėti greitai. Atėjęs gal po 2-3 savaičių. Pultelis, kažkai dar komplektacijai. Spalva, berods, tokia rožinė. Spalvas, kaip visada, man atrodo, išsijungti negalim buvo.
nes tikrai tai kas nesirinkčiau. Ir ką, nu bandom atidaryti. Na, patinkat mums jo nesigaus iškart, bet norėjau komplektaciją pažiūrėti. Manau, gausias. Tai yra standartinis plytelis. Plytelis jau greičiausiai bus elementai įdėjęs, kadangi matosi. Tai lionkų, tai tai yra plytelis kaip plytelis. Varom toliau. Taigi pats aparatas. Ne, tai neblogai čia supakuotas. Supakuotas įkištas. Supakuotas tai nieko gerai. Taigi dar šis aparatas. Ir pas mūsų aparatas. Vat toksai. Tai čia manualas. Jisai toks važiukas anglų kalba. Ir pats aparatas. Ačiū Dievui, nerožinis. Ir ką, pažiūrėsim. Taigi, įjungti išjungt. Ne, jisai nėra pakraunamas. Įjungti išjungt. Šitie garso, sakėm, tas aukštieji, žemieji, bosai, mikrofonas ir echotas. Įjungti išjungt, visi mygtukai veikiams, spaudžiau USB, lortelis skaitytuvas. Beje, jisai turėtų būti su Bluetooth beros. To aš dar nepažiūrėjau. Modelis HI600. USB, SD, FM, DVD, MP3. Nu, tai čia nieko nepažiūrėsim. Čia jau reikėtų jį patestuot. Bet vėlgi neturiu. Aš paimgimu to. Nu, left, right, viskas aišku, antena. Viskas veikia. Tokai, na, ką, va toks dalykėlis. Ką, nes dabar tiksliai neprisiminsiu, bet kaip visada sakiau, visi mes jau čia pamos šoną. Taip, greit sudėsim. Statykit pirštą viršų. Na ką. Lauksim kitų siuntinių.